dar yra ir Justė Drakšaitė, bet ji LCC tarptautinį universitetą. Čia mažėja dabar skirtumas. Čia irgi privaloma įskirti jos tobulėjimą. Aš nepagavo varžovės. O čia galų gale dabar 17-17 ir tai mes galėtume vertinti kaip dar pakankamai padorų. Kažkaip skaičiuoju ir matau, kad apsiskaičiuoju. Merci Vanjama. Vanjamai tiesa šį kartą jį kamulio jau nesugauna, o čia turės minutės per kelią. Tai Enrika Matiukaitė. O kaip dabar kamulį praranda šiaulietės. Tikrai paklausys negeriausių žodžių iš Viliaus Stanišausko. Jis atkovojo 21 kamulį, atliko 10 rezultatyvių perdaimų ir prarado 11 kamulių. Majara Dijas atkovoja po 6,5 kamulio per rungtynės, 3 taškai ir pražanga. Kesidi Michalko. 3 sekundės iki atakos pabaigos. Taiklus. Aiškinti komandai, kągi daryti. Aš sakiau, labai aukštą aikų turinti žaidėją. Praėjusį ketvirtį, trečią iki rungtynių ketvirtį, 21-19 laimėjo LCC. Komanda pirmaujantį 12 taškų gali jaustis taip lyg, na, kad ir dabar 14. Nemažai ir ką mums dabar tokio daryti, kad laimėti. Labai gražiai dabar sužaidžia. Labai, labai didelių darbų. Raulušaitytė, kaip dabar apsigina Kesidi Michalko, pelno 26 tašką. Ir dabar labai gražiai variantų turbūt pramesti iš pokrepšio. Bembrik, 2 taškai ir pražanga.